Mano užduotis buvo surasti kelius ir metodus, su kurių pagalba būtų galima suprasti pasaulio, jo daiktų, žmonių reikšmę. Semantika, kaip žinote, reikšmių mokslas. O reikšmė, ar tai būtų žodžių, ar daiktų reikšmė, visada slepiasi po formą, kuri tą reikšmę įsako. Algirdas Julius Greimas. Kokios yra ugnies rūšis? Prieš pradedant, galbūt galėtumėte bendrais bruožais apibūdinti ugnies sampratą mitologijoje. Ugnis labai svarbus dalykas, kurį žmonės suvaldė labai anksti, maždaug prieš 300 tūkstančių metų. Na, laikotarpis tiksliai neaiškus, manoma, kad dar neandertaliečiai mokėjo panaudoti ugnį, bet Homo sapiens apie 300 tūkstančių metų, prieš 300 tūkstančių metų ar šiek tiek vėliau jau ugnį naudojo. Ir tai buvo vienas iš didžiausių žingsnių kultūriniai žmonių evoliucijai. Padėjo mums atsiskirti nuo kito gyvo pasaulio ir jį iš dalies valdyti. Tai dėl to ugnies svarba yra be galo didelė tiek praktiškai, nes jis teikia šilumą, teikia šviesą, padėjo gintis nuo plėšrūnų, būrė žmonės draugėn, padėjo kovoti ir plėsti savo plotus, apsigyventi atšiauresniuose kraštuose ir taip toliau. O kadangi tokia praktinė ugnies reikšmė buvo nepaprastai didelė, tai drauge ir atkreiptas dėmesys į ugnies reikšmę pasaulėžiūroje. Ir visų kraštų mitologijoje ugnies atlieka nepaprastai didelę reikšmę, neišimtis ir baltų religinė pasaulėžiūra. Kas dar yra labai įdomu, nagrinėjant ugnies reikšmę mitologijoje, matyti, kaip jinai yra susijusi su visais kitais dalykais esančiais mitologijoje, pasaulėžiūroje. Tiesiog ugnis parodo, kad visas pasaulis yra susijęs tarpusavyje. Ir mes, remdamiesi lietuvių tautoseka, kalba, o ir istoriniais šaltiniais galime matyti, kad ugnis suvokta kaip esanti visur, kaip vienas svarbiausių pirminių elementų. Ir mes tikrai puikiai visi turbūt žinom, kad ugnis yra greta vandens, oro ir žemės pirminiai gamtos elementai. Ir jie visi susiję, ir ne tik tai atskiri, ugnis įeina į visus šituos pirminius elementus, ugnis gali būti visose pasaulio sferose. Taip kad galima matyti, kad ugnis yra visa tai, kas susijęja visas pasaulio dalis į vienumą, ir ugnis yra visur. Tai vat jos ta mitologinė reikšmė be galo yra svarbi plačiaja prasme. Simboliškai, aišku, ugnis yra kaip šiluma, yra gyvybinė energija, kuri leidžia visam pasauliu egzistuoti. Todėl kartais buvo manoma, kad ugnis galbūt yra ta pasaulio krūtintoja, ta jėga, kuri duoda potencialą visoms gyvybės formoms gyventi. Ir mes sakome, žmogus gyvas, kol jame ugnies kibirkštėlė gyvena. Vidinė ugnis. Tai va būtų viena iš tokių ugnies rūšių, kuri mitinėje pasaulėžiūroje yra labai aiškiai atspindėta. Etnologijos Dalios Senvaitytės mokslinių interesų kryptis betarpiškai siejasi su lietuvių etnokultūros tyrimais. Tai metinių švenčių rekonstrukcijos, lyginamosios religijos ir mitologijos studijos, kultūros antropologija, etnologija ir kultūros psichologija. Mokslininkė publikavo monografiją Ugnis senojoje lietuvių tradicijoje – mitologinis aspektas. Per 30 mokslinių straipsnių, su bendraautoriais 6 metodinės mokymo priemonės. Stažavo Bulgarijos mokslo akademijos folkloro institute, Pacific Graduate Institute Jungtinėse Amerikos valstijose, Glasgow universitete Jungtinėje karalystėje, skaitė pranešimus daugiau nei 40 mokslinių konferencijų Lietuvoje ir užsienyje. Ugnies rūšis gali būti dar kitokas, būtent klasifikuomas pagal tai, kurios yra saulė, tarkim, dangiškoji ugnis, per kūnį irgi susijusi, per žaibus, su dangiška, per išlydžius, su
dangiškąją ugnimi, na, įvairūs ugnikalnių išsiveržimai su, aišku, su chtoniška požeminė ugnimi, žemė, mes ją panaudojame ir taip toliau. Taigi galima kalbėti apie ugnis rūšis skirtingose visatos sferose. Na, galima kalbėti ir apie žmonių suvaldytą ugnį, tai tada čia perinam prie tokių ritualinių ugnies rūšių. Hipotetiškai kiekvienas mokslinė klasifikacija tai tokia šiek tiek dirbtinė, bet manau, kad ritualinės ugnies rūšis, kiek mes galime remtis iš išlikusios informacijos, tai yra aukojimo ugnis ir amžinoji ugnis. Tikriausiai buvo tokios dvi ritualinės ugnis, kurios galimai turėjo skirtingą paskirtį ir nebuvo ta pačios. Tai yra, na, ugnis, kuriam žinoji, tai jinai nebuvo skirta aukojimui, o jinai buvo palaikoma per kūno garbį, o aukojimo ugnis buvo sukūriama jau su tikslu paukoti kažką. Tai paukoti greičiausiai dangaus dievybėms, nes yra nemažai informacijos istoriniuose šaltiniuose, kad amžinoji ugnis buvo tik tai smilkalais palaikoma kitu tinkamu maistu pačiai ugniai. Taigi jos nebuvo galima užteršti kažkuo tai kitu. Dar kalbant apie ritualinės ugnis, tai aišku, turbūt galima atskirti ugnis pagal vietą. Pagal vietą, kur ta ritualinė ugnis buvo palaikoma, ar namų aplinkoje, ar kažkokioje šventvietėje, bendruomenėje. Tai manyčiau, kad, na, tai buvo ganėtinai panašus turbūt pasaulyje žiūriniai įsitikinimai apie tą ir apie tą ugnį, bet mes labai mažai turime informacijos apie tą bendruomenės, tą ugnį bendruomenės šventvietėse, bet tikriausiai, na, buvo panašus tabu sieti ir su tą ugnimi. O iš 19 amžiaus mes turime labai daug informacijos, kaip su tą ugnimi reikia elgtis namuose, ką su jie daryti. Aišku, tai ir dėl praktinių paskatų, bet yra ir tokių dalykų, kurie, na, tiesiogiai su ta praktinė ugnies apsauga tiesiog nėra susiję. Tai vat galima kalbėti apie namų ugnį, suvaldytą ugnį ir ritualinį ugnis, be abejo, yra suvaldytą ugnis. Bet jinai dar ir susiskirsta ir dar keletą rūšių, kaip sakiau, amžinai ugnį ir į aukojimo ugnį. Dar manyčiau, kad galėjo būti kuriama speciali apsauginė ugnis, grėsant kažkokiam tai pavojam. Ir jinai jau atliko grinai apsauginę funkciją. Ir tada tokia ugnis turėjo būtinai būti kuriama iš naujo ir laikantis irgi tam tikros reglamentacijos. Turbūt dauguma bendruomenės narių jau tą žinojo, kad esant ugnies simboliškam užsiteršimui, ar norint aukoti, ar norint apsisaugoti nuo kažko, apsivalyti, ugnį reikia įkurti pirminiu būdu. Tai yra pagaliukais medžio kieto. Taip. Galbūt galimai buvo ir skėlimas iš akmens ir šitie du būdai. Nes kitaip naudoti jau panaudotą ugnį buvo laikoma, kad jinai, na, neturės simboliškai galių kažkokių. Tai. O dar labai įdomus tikėjimai buvo, kad negalima šalia vienos ugnies degti kitos ugnies, tai tokie irgi įdomus prietarai, nes dvi ugnis tarpusavyje nesugyvena. Ir ugnis gali įsižeisti ir tada, na, kelti pavojų. Bet atrodytų toks tiesiog prietaras, neturintis jokios racionalaus paaiškinimo, bet pažiūrėjus, kokias gali būti, na, tokios materialios reiškinio priežastis, tai yra, kad kartais ugnis buvo gesinama ugnimi, tai čia įvairiuose kraštuose tas buvo daroma, nebūtinai vandeniu, bet sukuriama priešais einanti ugnis, kad sustabdytų, na, iš kitos pusės einančią ugnį. Tai vat toksai būdas. Jų sąveika užgesina jos. Taip, nes jos viena kita veikia ir jos tada susidūrusios iš skirtingų pusių, na, ugnis turi tendenciją užgesti. Bet aišku, reikėdavo tam tikrų laikų tą kitą gaisrą žinoti, kada reikia jį sukurti taip, kad geriau tuo neeksperimentuoti ir tokiu būdu negesinti. Bet būtent jos sainančios yra toksai realus dalykas, ugnis gali būti gesinama kaip tik ugnimi, o ne vandeniu. Tai galbūt va, tas dviejų ugnių nesugyvenimas ir yra atsispindintis tuose tikėjimuose.
mes turime 19 amžiaus šaltinių susijusius namų židinio ugnimi ir dar 19 amžiaus žmonės darydavo, kad reikia ugnį migdyti vakare, reikia ugnį prausti ir reikia ugnį maitinti, nes buvo tikima simboliškai, aišku, kad ugnis yra kaip ir gyvas padaras. Aišku, tai ateina iš tokio realaus tikėjimo, kad ugnis turi misti, jai reikia pastovi maisto, kad jinai rusentų degtų, o kita vertus, na, vakare reikia ją, kad užgopti, sugopta, suvaldyta ugnis, tai visi dievų pavadinimai kaip tik ir susiję su tuo, kad ugnis nuraminta, sugopta, suvaldyta, o kaip buvo elgiamasi su tenais kulto vietose esančia ugnimi, tai turbūt irgi panašiai. Jinai buvo vakare kažkaip tai užmigdoma, o dieną vėlgi. Bet paleidžiama. Paleidžiama atgal, bet buvo tikima, kad bus tikrai didelė nelaimė, jeigu ta ugnis užges. Nes jie turėdavo išsilaikyti tam tikrą periodą. Ir jeigu žmonės atnaujindavo ugnį, kad ir 19 amžiuje dar užrašyti tikėjimai sako, jie reikėdavo stengtis išlaikyti kiek galima ilgiau. Ugnis vis dėlto ir labai reikalingas dalykas, bet ir labai grėsmingas. Tai turbūt buvo visą laiką reglamentuojamas. O kad jinai sakrali, sakraliais objektais tampa tie, kurie ir šiek tiek yra grėsmės juose. Ir kurie mus traukia ir žavi tuo pačiu. Kiek mes turime istorinių šaltinių apie baltų mitologiją, tai praktiškai visuose, tai gal tik Tacitas apie tai neužsimena, o visuose vėlyvesniuose lietuviai ir vadinami ar kiti baltai ugnies garbintojas. Ir tai tokia na, tiesiog klišė, kuri kartuojasi praktiškai visuose šaltiniuose. Aišku, mes žinome, kad vieni šaltinių autoriai perrašinėdavo kitus. Bet galėjo pagražinti. Pagražinti, ne? Bet vis dėlto per daug prifantazuoti negalėjo, nes ne vienas iš jų ir lankydavosi čia ir gyveno. Ugnies svarba svetimšaliams labai krito į akis. Kokios ugnies dievybės? Dievybės. Na, kai aš pradėjau domėti šito klausimo, iš karto turėjau tą tokią labai stereotipinę nuomonę, kad visi mes žinom, kad ugnis yra gabija. Ir turi gabiją. Na, ir tai yra. Ir gabija yra gabija. Ir viskas gabija. Ir kai aš pradėjau ieškoti gabijos istoriniuose šaltiniuose, tai pasirodo, kad minima gabi. Gabi. O paskui tampa tai populiarus forma gabija, o greta gabija, tai yra 16 amžiaus Lasickio knygelė apie žemaičių dievus ir jisai aprašo apie, na, būtent gabiminį. O yra daugybė, na, vardų, kurie irgi liktai įrodytų, kad, na, turi panašią šaknį kaip gabija, tai gabieta, gabis, gabys, gabjau, jis jie gaubis. Tai tų vardų yra labai daug. Tai būgos aiškinimu, kas primtina atrodo tyrėjams ir iki šiol, tai yra sugaupta, sutvarkyta, užgopta, suvaldyta žmogaus ugnis. Tai yra gabija. Taigi vienas iš vardų galėtų būti to suvaldytos ugnies. O ugnies kaip dievybės, negaliu kategoriškai teikti, bet jinai ir galėjo būti vadinama tiesiog ugnimi. Kodėl? Tai yra tiesiog stichija ir jinai galėjo tokį turėti na, pavadinimą, o mūsų dievai juk daugelis eufemistinius pavadinimus turėjo. Ir perkūnas, perkūnijos reiškinį nusakantis, nebūtinai, o perkūnijai taip nebūtinai taip vadinamas. Tikrinis, taip. Ir gama, juk ir ypatingai kai greužia, tai negalima šito žodžio sakyti perkūnas. Reikia juk sakyti, kad dundulis, nors griaustinis, dar kas nors brusgulis ir panašiai, o galbūt ir su ugnimi yra, va čia sugopta gobėk, nes jinai jau sutvarkyta būk ir panašiai, tada jau suvaldyta ugnis. Na, gabi, aišku, pats populiariausias, bet yra ir kitų, kurie rodytų, kad sutvarkyta ugnis vardų yra. Ir tamuonė, sutamavota ugnis, ir ramutė, suraminta ugnis. Ir tikėjimuose mes va tokių užrašymų tikrai galime rasti.
Dar yra hindi kalba Agnes. Labai, labai panašu į ugnį. Taip, tai yra Agnes man ir padėjo atrasti labai daug tokių, bent jau pagalvoti apie tai, kas, ko ieškoti lietuvių tradiciją ir galima atrasti. Vietinėje tradicijoje tai Agnes pagrindinis ugnies dievas, jis ir dievas, bet jis ir fizinis reiškinys, nes tai yra ir tiesiog ugnis. Ir Agnė, na, Rigvedoje labai aiškiai matyti, kokios funkcijos jam skiriamos, o jos gali būti skiriamos įvairiausios. Ten galima matyti tokią labai įdomią religijos, na, žmogaus poziciją besimeldžiančią, nes Rigveda yra himnų knyga, garbinimo knyga. Tai ten galima labai matyti tokį dalyką, kad žmogus į kokį dievą besikreipia, tai jį vadina aukščiausiu. Kuris, nes tuo momentu jis jį kreipiasi. Tai Agnė gali būti kai kada ir aukščiausias dievas, kai kada jis yra tik tai tarpininkas tarp besikreipiančio žmogaus ir tiesiog ugnies elementas ir, na, aukščiausias minimi kiti dievai. A dar kas apie Agnę, tai aišku, labai jau primena ir, na, kadangi mūsų kalbos lietuvių, baltų kalbos indoeuropietiškos, tai čia labai galima matyti, kad ugnis, na, yra panaši ir išlikęs tas vat vardas. Vienas balsis. Tai tiesiog pasikeitęs. Ir aš galvoju, pavyzdžiui, tos gabios vardų, tai dėl ko yra tiek daug? Dėl to, kad skirtingose tarmėse užrašyti skirtingi dalykai, dar užrašymas šiek tiek kitoks. Daugelis su ugnimi susijusių būtybių yra susiję vienaip ar kitaip ir su vandeniu. Pavyzdžiui, iš lietuvių mitologijos tas labai įdomu yra, tarkim, velnės, laumės. Juk šitos būtybės, jos susijusios ir su požemiu, ir su ugnimi gali komunikuoti, o drauge juk jos ir su vandeniu. Velnės jų gyvena kur? Kur gyvena laumės? Balose, ežeruose, ar ten pasirodo? Tai vat šitas dalykas irgi rodo, na, mitologinėje plotmėje tą tikėjimą, kad ugnis yra visur. Ugnis mes įsivaizduojame, kad kaip požemį ugnį galime įsivaizduoti labai gerai, bet galime įsivaizduoti ir dangišką ugnį. Mes kalbėjom apie perkūną, bet gali turėti ugninių elementų, pagalvoju, ir mitinės būtybės, kurios labai sėkminėse populiarios. Pamiršom, kad juk ir aitvaras ugninis dažniausiai, kai tik neša pinigus, tai jisai ugninis, o orus skrendantis mitinis padaras. Žmonės žinodavo, kad tai yra aitvaras. Ugninis gabena pinigus, bet kas labai įdomu, kai žiūrime į tautosakos rankraštinės sukauptus aprašymus, kaip tas aitvaras atrodo, tai jeigu nebūtų paminėta, kad tai aitvaras, tai mūsų akimis atrodytų, kad apie neatpažintą skraidantį objektą tai yra kalbama, nes kažkokios formos ugnis, lyg paukštis, lyg sviedinys, lyg dar kažkas. Pati baisiausia, sakyčiau, mūsų mitologinė būtybė irgi ugninė dažnai pasirodo, žiburinis. Kai kada tai tiesiog klajojančios liepsnelės, aišku, joms yra irgi racionalus paaiškinimas, nes jos matomos pelkynuose, o Lietuva buvo pilnai pelkėta, na, ir kapinaitėse, bet... Dvaselės, bet kai kada sėkmėse žiburinis tampa tokiu baisiu ugniniu padaru, kaip ugninis vaikščiantis žmogaus griaučiai, kaip žmogus sudegančia galva ar dar kažkuo, tai vat tokį žiburinį niekas nenorėdavo pamatyti. Atsirasdavo drąsuolių, medžiotojų, dar drąsių vyrų, sakydavo, aš tai žiburinį įsižiūrėti, šausiu jį, netgi nieko aš čia nebijau. Ir tada sakmės pasakojo, kaip ugninis vyjosi, ar kaip žmogus tada kitą dieną rastas negyvas, miręs iš išgąsčio. Tai vat mūsų šitą žiburinį ugninį padarą mes irgi galime matyti. Irgi pažeistas santykis tikriausiai su ugnimi. Bet žiburinis čia vardas, ar ne? Žiburinis tos personažo, kaip atvaras būtų, kaip slogutis, va, tai čia yra žiburinės. Ir, na, čia... Šiaip gražu, žiburinės. Na, bet vat, tokį žiburėlį netyčia susitikti, kur pliupsintis iš pušonkaulių ugnis einantį, tai turbūt ne taip jau ir gražu būtų netikėtui. Įdomu, gal sakyčiau, bet neaišku, kaip juo elgtis. Nors buvo daug labai pasiūlymų, kaip su juo elgtis, aišku. Kaip siūlydavo, paminėkite. Tai dažniausiai, kaip ir nuo visų tokių, na, negerų būtybių, kad nebėgti jokių būdų. Dar yra ir labai tokių, na, kaip pasakyti, savotiškai aiškinimų, bet jų gana daug, kad žiburinis tai yra arba matininko vėlė, kurie klajoja ir toliau negali išeiti šito pasaulio, nes neteisingai su...
taborių bežius. Arba irgi ganėtinai nemažai yra paaiškinimų, kad išventas girtuoklio sakramentas virsta žiburiniu ir čia irgi vat, pasidaro toksai pavojingas visiems. Tai, na, aišku, čia vėlgi, bet tai nėra patys populiariausi tie tokie aiškinimai, bet jų yra ganėtinai daug užfiksuota tikėjimuose, tokie ganėtinai įdomus ir šita būtybė, ne visi žino ją, bet na, jos reikėtų saugotis labiausiai. O šiaip taip pelkėse dėl metano, aišku, išsiskiriančio tenais iš daug rudynų. Ugnies prasivėdinimas. Iš pokrosnies ugnis išeinanti prasivėdinti. Liepsna kaip paklodį vaikščiojanti po visas trobas arba jaujuje po gardus ir pro duris laukan išeinanti, po visas pastogės vaikščiojanti ir tai niekur nekimbanti. Tik tai ją matant vaikščiojant, nieko nereik sakyt, nereik rėkti. Ugnelė vėl sugrįžianti po krosnim ir vėl gražiai kurensintis. Bet kas surinka nusigandęs, tuoj kimbanti ir dega. O kad ugnis išeinanti, tai krosni nieko nebesa. Nei vienos degančios anglelės. Aišku, dar mes turėtumėm nepamiršti dar vienos ugnies, kur aš neužsiminiau rūšies, tai laidojimo ugnies, kuri padėdavo pereiti žmonėms iš šito būvio į anapusinę pasaulį. Na, ir Lietuvoje mes žinome, kad buvo dvi mirusių deginimo bangos, kurias keitė laidoma žemė kitokios tradicijos. Ir manyčiau, kad šitos mirusių deginimo bangos rodė, kad keičiasi baltų religinė sistema. Tai būtų galima siesti su baltų religinėmis reformomis, kad laikas nuo laiko, na, tos sistemos keičiasi, reiškia, turi keistis ir labai daug kas pasaulėžiūroje. Tiesiog pradėti būti garbinami ir kiti dievai, na, nes per ugnį visą tai, kas patenka į ugnį, kyla į viršų. Dievams. Baltų simbolių. Šitas klausimas man labai sunkus pasirodė ir yra labai sunkus, kad jau vien išsirinkti iš daugybės simbolių, kurį pradėti tyrinėti, kurį analizuoti, jie visi domus. Ir... Bet tai mes šiandien kalbėjome apie ugnį, vadinasi, kažkuriuo metu jūs pasirinko tą ugnis. Taip, ir bandžiau sakyti, nes visat ką susiję ir labai, labai, labai gerai parodo, kaip viskas pasaulyje yra susiję. Bet pagalvojau, o kas darbė ugnies stogastulpį, sakyčiau. Nes jis labai susijęs su visu irgi, visatos įsivaizdavimu mūsų. Tai jis gali turėti tris stogelius ypatingai, du ar vienas stogastulpis. Ir jis atspindi visą pasaulio struktūrą, kuris jis stovai, ten yra simbolinis pasaulio centras, o draugės stogastulpis ir jo dekoras visas daugybė visų baltiškų kitų ornamentų, kurie gali būti įvairiausiai interpretuojami. Taigi, vat, rinkčiausi stogastulpį.